Nu ką, sveiki gyvi. Po vakarykščio video sulaukiau poros klausimų iš trijų jo žmonių. Iš trijų sulaukiau dviem, nu vienam plačiau atrašiau, dviem atrašiau smulkiau ir sakiau, palaukit video, gal padarysiu biskį šiek tiek detalesnį video apie šituos aparatus, ką aš žinau, ką aš susirinkau, kokią informaciją susirinkau prieš dėgiantis vakar. Vakarykščiam video gal tikrai ne viską paminėjau. Ir dar žmonės klausė, kokios yra alternatyvos šitiem dalykam. Tai šitiem dalykam yra elektrinėm pavarom, reguliuoti sklendėm yra, kaip ir minėjau, kelių tipų kitokios pavaros, bet šiai dienai yra populiariausios būtent tokios pavaros. Nes, sakykime, yra prieinamiausios, ilgamžiškiausios, lengvai įdiegti, rizikos pavojus mažesnis, sakykime, pavyzdžiui, pneumatinės dažniausiai pavarus, senais laikais būdavo naudojamos pneumatinės pavarus, tai pneumatiniai pavara, kaip ir aname video minėjau, kad pasižymi dažniausiai funkcija kaip maksimaliai atidaryta, maksimaliai uždaryta. Dažniausiai neturi tarpinių padėčių, tačiau privalumas prieš va tokias pavaras dažniausiai, kad pasižymi itin dideliu uždarymo greičiu, dažniausiai iki 5 sekundžių. Tai reiškia, jeigu jum aktualu turėti sklendę arba sistemą, kur labai greitai yra pakeičiamas funkcionalumas, nereikia tarpinių padėčių, tai pneumatinė sistema yra viena iš geriausių. Tačiau pneumatinė sistema turi porą minusų. Vienas iš jų didžiausias minusas, tai neteko susidurti, kai vienoj kameroj dirbant, nu, praktiką tiksliau atliekant, dingo oras ir negana to, kad iš pulvizatoriaus pradėjo šitą oras neiknes buvo ant bendro kompresoriaus pajungtas, bet ir kameros valdymas reguliavimas parėjo, nes buvo ant tos pačios sistemos pajungtas. Vėliau savininkas, žinau, kad padarė tokius sprendimus, kad kaip ir gamintojas rekomendavo, įrengė mažą nedidelį kompresorių tik tai kameros agregatų valdymui, kaip ir buvo iš karto rekomenduojama. Tai va, kas liečia apie elektrinius, elektriniai dažniausiai pasižymi ne itin dideliu greičiu, bet yra sakykime, ir specialios pavaros, kurios turi ganėtinai didelį greitį abiejom kryptim, arba turi, sakykime, pakankamai didelį greitį vieną kryptim ir didelį greitį kitą kryptim. Sakykime, jeigu jums nereikalinga vadinama tarpinė padėtis, kažkokio padėtį užfiksuot, jums tik užtenka uždaryta, atidaryta, nes dažniausiai kamerose, kuriuose srautas yra nereguliuojamas, yra tik vadinama bendra viena sklendė, kuri atskiria lauko srautą ir palieka uždarą srautą. Nes galima taip išdėlioti ortakių sistemą, kad vienos didelės sklendės pagalba gali uždaryti viską ir padaryti uždarą sistemą. Tai dažniausiai, sakykime, elektriniais pavaros naudojamos, čia vadinama dviejų slešas trijų padėčių šitą sistemą, naudojama tik tai dviejų padėčių sistemą. Jeigu internete ieškosit, tai ieškokit, sakykime, vadinamos elektrinės pavaros su spyruoklinė grąžinimo sistema. Sklendžių pavara su spyruoklės grąžinimo sistema. Jos yra itin greitos, dažniausiai dar kitaip jos gali būti vadinamos, atsiprašau, prieš gaisriniais. Tai ką tai reiškia? Priklausomai kaip nustatysi, bet į vieną padėtį varikliukas grąžina sklendes visiškai be elektros pagalbos. Reiškiasi, į vieną pusę įsijungia srovė ir ten dažniausiai tie varikliukai ir yra greitesni, per kokią
20-30 sekundžių, atidarau sklendę ir išjungus srovę atsikabina elektrinis stabdys ir spyruokliai sutraukia tą sklendė atgal į uždarytą ar į atidarytą padėtį. Čia priklauso, kas jums svarbu ir aktualu, ir dažniausiai per pus mažesnį laiką. Tai va, sakykime, elektrinės prieš pneumatinės pavaras yra toks privalumas, kad turi vadinamą sankabinę sistemą. Dažnai pneumatinėse sistemose reikia išventiliuoti, išleisti orą, kad ten kažką rankom pajudyti, jeigu perfiksuot padėtį sugedus, o čia tiesiog yra krumpliaratis išstumiamas ir panašiai. Dar yra pavaros tipai vadinamas elektropneumatinis arba elektrohidraulinis. Tai dažniausiai ant tų pačių hidraulų arba pneumatinių stumoklių yra atskirai pritvirtinti mikroniniai nedidelio dydžio kompresoriukai, pavaros ar kažkas, ir jos atskirai reguliuoja. Bet tos sistemos yra brangios ir ganėtinai nepasiteisinusios, nes dažniausiai užlūžimo atveju reikalinga detali diagnostika, kad surast, kuriam taške yra gedimas. O dažniausiai paprastesnių sistemų gedimai yra kur kas paprasčiau aptinkami ir lengviau aptinkami. Kas dar apie šitas, palaukit, kokį dar klausimą. Ai, ar eina pavarą padaryt, kad jinai nebūtų atidaroma 100%, sakykim, ten svyruotų, o kaip čia įvardyt, sakykim, ten nuo nulinės padėties iki 45 laipsnių. Skirtingas jų reguliavimas, bet plius minus visos turi. Pavyzdžiui, šitoj sklendėj yra vadinamas dantratinė sistema. Tai yra dantukai, vienas dantukas, jeigu gerai atsimenu instrukciją, atitinka 5 laipsnius. Tai pavyzdžiui, žinau, va, aš suku į ten, kad reiškia, yra jisai pilnai užsuktas. Tai reiškia, va čia yra ribotuvas ir ribojantis varžtas. Tai reiškia, aš turiu padėti paliai šitą ribojantį varžtą ir reiškia, aš pilnu 90 laipsnių kampu sukiosiu nuo varžto iki varžto. Bet jeigu visgi noriu, sakykime, padaryti ribojimą, kad sustotų anksčiau, aš pakeičiu laipsnius. Ir tada ką? Šitoj vietoj į ten turim pilnai uždarytą ir paskui šitoj padėtį sustoja, atsirėmės į ribojantį varžtą, nors realybėj jisai dar galėtų suktis, kaip matot. Jisai pasiekia tą pasipriešinančią jėgą ir automatiškai sistema jį išjungia. Kitų sistemų yra kaip tos belimo pavarų, elektrinių pavarų, tai yra šitų varžtų padėtis keičiasi, ribojančių varžtų padėtis, tai te gal viski yra šiek tiek paprastesnis nustatymas, kitų yra nustatomas, sakykim, ten elektrinių irgi kokių nors varžtelių pagalba, laipsniai, kuriuose sustoja, bet dažniausiai kiek kur žiūrėjau, tai eina mechaninis stabdis. Koks dar klausimas buvo iš tų žmonių dėl kameros modernizavimo? Voltai eina arba 220 arba 24 voltų maitinimo sklendės, kurios geresniais pasakyti negaliu, bet pavyzdžiui, jeigu jūs naudojat, sakykime, tandemą su VFD, teko matyti VFD, kurie turi išeinantį signalą, sakykime, gali nuo 0 iki 10 daryti arba 24 voltų, pasakykime, outputą. Tai reiškia, gali kažkokią sistemą suprogramuoti kažkokį algoritmą ir valdymo schematiką, kad pavyzdžiui, tavo ten kažkoks dažnio keitiklis, lėtindamas variklį, jeigu pasiekia greitį, tam tikrą greitį, pradeda uždarinėti sklendę ir uždaro iki tam tikros padėties. Nu, čia nebandės, bet aš taip įsivaizduoju, vien tik tai dėl to, kad domėjausi VFD ir tokiais aparatais, tai įtariu, vat galima tokį dalyką padaryti.
kaip ir minėjau, visos daugiau mažiau elektrinės pavaros turi vadinamą sankabą, kurią atleidus gali pasisukiot. Tiek ten tos belimo, tiek Honeivelas, tiek Siemensas, jeigu laidu sumaišiai, nieko perjunginėti nereikia, tiesiog takšt perjungiai ir jisai pats šitą inicijuoja laidų reversiją ir automatiškai skaitosi pajungta taip, kaip jums priklauso, jeigu jungtukas norėjot, kad į vieną pusę atidarinėtų, į kitą pusę uždarinėtų, pamatyt, kad blogai pajungė, tiesiog užtenka vieno kliko ir reversinasi klavišas. Kas dar buvo per žmonių klausimai? Leiskit pagalvoti, tvirtinimas jų daugmaž visų vienodas ir standartizuotas, svarbiausias dalykas, ką reikia žiūrėti ašies storį, nes dažniausiai ašies storis irgi didėja pagal vertimo momento jėga, bet sakykime, šitos firmos, kur užsisakęs, tai šitas yra 18 viršaus ašis, kur užsisakiau ištraukiminiai sklendei, jis yra 20 Nm ir jo ašis iki 22 berociai, tiksliai atsimenu, o ten ašis konkrečiai yra 20, tačiau 20 neįkiši, nes čia yra 18. Tuos dalykus, kas liečia ten, sakykime, šitų sklendžių visokius papildomus priedėlius ir panašiai, tai čia jau priklauso nuo firmos. Tai ką, dabar galvoju, kas manęs buvo klausta, kiek įmanoma atsakiau apie valdymą, ekstra switchus, būna su vienu ekstra switchu, su dviem. Daugiausiai, ką teko internete surasti su keturiais switchais. Reiškia, gali keturis skirtingus klavišus tam tikruose laipsniuose nesusiprogramuoti, bet nusistatyti, kurie įgalys papildomas funkcijas, ar sakykime ten padėties indikacija ar panašiai. Yra dar sklendžių, viskas labai atsiremia į kainą, bet yra brangių, kur turi viduje, sakykime, vadinamus potenciometrus, tai jungiant prie kokių elektrinių kompiuterizuotų sistemų, jūs galit be vargo matyti šituos laipsnius vieno laipsnio tikslumu, kiek atsidarius sklendį. Tai va, kam reikalinga tik on-off funkcija, tai gali pirkti drąsiai prieš gaisrinę sklendę, vadinamą suspyruoklę sklendę, tai reiškia, į vieną poziciją jūs pastato elektrą, į antrą poziciją pastato mechaninį spyruoklį. Tik tai irgi turi taip pamastyti, kad jeigu sklendį tankiai bus naudojama, mechaninė spyruoklė ilgainiui dėvisi. Tos sklendės su mechaninė gražinimo spyruoklė darbo ciklų skaičius bent kiek bel limo firmoje mačiau, tai traktuojosi per pus mažesnis negu pilnai elektriniais sklendys. Tačiau jos būna greitis nepalyginamai greitesnis. Kas liečia, sakykime, šitokias elektrinės pavaras, tai yra speed versijos, jos dažniausiai pasižymi mažesnė, sakykime, jėga, reiškia, norint didesnės jėgos ir didelio greičio sklendės, ji bus didesnių gabaritų. Tai jau laikas vis tiek būna vos ne per pus lėtesnis už spyruoklinės, bet čia kalbu apie spyruoklės į mechaninę pusę, į uždarymo pusę, nes ten, sakykim, labiausiai ir nulėmė tą, nes dažniausiai taip ir tose vadinamos priešgaisrinėse sklendėse didžiausias greitis yra pasiekiamas į spyruoklės pusę. Tai va, šiam video tiek, dėkui, iki.